Mano vardas yra Kristupas ir aš esu 3 kurso kūrybinių industrijų studentas. Dažnai mane žmonės klausia, kas yra kūrybinės industrijos per dalykas. Na, tuoj mes tai ir atskleisime. Kūrybinių industrijų studijų programa yra ta programa, kuri tau padės išmokti meninius resursus apjungti su finansiniais ištekliais ir kartu, sudėjus šiuos du, įdarbinti patį meną. Tu tam naudosi komunikaciją ir taip pat išmoksi daug reikalingų kitų dalykų, tokių kaip marketingas, reklamos, komunikacija, redaguoti, retušuoti vaizdo įrašus, nuotraukas ir dar daugiau. Na, paklauskime, ką apie šią studijų programą mano patys dėstytojai. Esu Rimvydas Valatka, mano dalykas žiniasklaidos turinio strategija, mano profesija visą gyvenimą buvo žurnalistika, dirbau reporteriu ir redaktorium, dabar bandau apibendrinti tai, ką praktiškai dariau visą gyvenimą, bandau kažkiek teoretizuoti. Rašymo dalykai yra iš esmės mąstymo dalykai, nes rašymas yra mąstymas. Tai jeigu trumpai kalbėti, šitas dalykas yra apie mąstymą ir apie įvairius metodus, kaip mes dekonstruodami kalbos dalykus, rašymo dalykus, demistifikuojam jį, randam kelius, kaip pasakyti tą patį tiksliau, aiškiau. Apskritai šiais laikais, 21 amžiai, mokytojo ir mokinio santykis yra labai išplaukęs. Yra daug sudėtingiau arba daug paprasčiau, nes mokyti žmonės galimybę turi iš daug ko, iš visko, iš aplinkui. Jeigu vienu sakiniu, tikiuosi, kad žmonės išklausę tą 16 paskaitų kursą ir turėję 16 pratybų, mąstys aiškiau, mokės tiksliau reikšti savo mintis žodžiu ir raštu. Esu Jekaterina Lavrinec, miesto antropologė ir kūrybinių industrijų fakultete dėstau miesto studijų dalyką. Jo metu kartu su studentais mokomės, kaip aptikti kūrybinius miestų resursus, juos kartografuoti ir aktyvuoti, įtraukiant įvairias gyventojų grupės. Kaip galima perprogramuoti miesto erdves per įvairias kūrybinės iniciatyvas. Kartais tai nereikalauja labai brangių infrastruktūrinių projektų. Pakankama ateiti su idėja, kurios pagrindu tu gali atgaivinti vieną ar kitą erdvę. Mes mokomės analizuoti tas miesto erdves ir taip pat mokomės įvairių miestų teorijų, kurios padeda mums suprasti, kaip veikia miesto erdvės. Po mūsų studijų studentai labai dažnai įsidarbina kaip komunikacijos specialistai miestų savivaldybėse, vystytojų kompanijose, o taip pat architektų biurose ir steigia savo įmonės vadovaudami įvairiems kūrybiniams projektams. Taip pat dalis studentų dirba ir įvairiose kultūrinėse organizacijose. Man atrodo, kad mano dalykų metu studentai išmoksta, kad mieste tu gali tiesiogiai aptikti tam tikras auditorijas, įvairaus amžiaus grupės, kurias gali įtraukti į savo projektus, su šitais žmonėmis bendradarbiauti, kuriant naują pridėtinę vertę miesto erdvėse. Sveiki, esu Živilė Sidariušytė Pačiauskienė, dėstau dalykinę komunikaciją. Tai dalykas, kuris padeda siekti asmeninės sėkmės arba įsidarbinus, padeda siekti įmonės sėkmės. Kogi mes mokomės? Mokomės viešosios kalbos, mokomės bendrauti asmeniškai su grupe žmonių, mokomės kalbėti su skirtingo išsilavinimu ir netgi skirtingų kultūrų žmonėmis. Nes nuvykus į kitą šalį mes susiduriam su tam tikrais stereotipais arba tradicijomis, kur kartais nežinome, kaip elgtis. Nereikia išmanyti kiekvienos šalies etiketo. Užtenka išmanyti kultūrų teorijas, kurios puikiai apibendrina ir leidžia numatyti, kaip elgsis dėrybose kitos šalies įmonės atstovai ir kaip mums pasiruošti dėryboms, kad mūsų paslauga arba prekė būtų parduota geriau, sklandžiau ir bendradarbiavimas užsimegztų. Taigi mokomės tarpkultūrinės komunikacijos, mokomės neverbalinės komunikacijos, aiškinamės, ką reiškia mūsų gestai, ką reiškia mikrogestai, mimika, ką reiškia kitų kultūrų arba kitų šalių arba tiesiog kito žmogaus gestai. Mokomės rašyti dalykinius laiškus ir asmeninius, bandome suprasti, kas yra profesionalumas elektroniniuose laiškuose, kaip kalbėti telefonu, kaip parduoti ne tik tai produktą, bet ir pristatyti save, tai yra kaip sudaryti gerą įspūdį, kad paskui beliktų tik tai pateisinti tas kompetencijas, kurias parodėme, o ne bandyti įtikinti, kad tai, kokį įspūdį sudarėm pirmąjį ir jis nebuvo geras, kad yra kitaip. Taigi šitas dalykas reikalingas visų specialybių studentams, bet būtent mano dėstomas yra skirtas kūrybinių industrijų studentams. Esu Tomas Jonušas, su studentais bandom suprasti kūrybą, kaip
kūryba veikia, kaip būti kūrybiškais. Tai nėra toks paprastas dalykas, kaip dažnai kam gali pasirodyti. Ir daugelis nelabai jaučia pradžioj, kur yra įstoję, nes kūrybinės industrijos nėra laisva kūryba, kada gali daryti, ką nori, daryti tada, kada nori ir taip, kaip nori. Nes užsakomoji kūryba paprastai turi gana griežtus reikalavimus, yra klientai, yra užsakovai, yra terminai, į kuriuos turi sutilpti ir yra pakankamai aukšti ir griežti reikalavimai pačiam produktui. Kūrybiškumas nėra toks paprastas dalykas, kaip gali pasirodyti nuo pat pradžių. Turbūt pagrindinis įgūdis, kurio siekiam, kad studentai įvaldytų arba kur galėtų laisvai jaustis, tai žinias ir įgūdžius, kad kūrybai nereiktų kažkokių specialių sąlygų arba įkvėpimų arba mūzos, kad nereiktų laukti tol, kol ateis noras arba įkvėpimas dirbti. Tiesiog, kad kūryba taptų kaip kasdienis instrumentas, įgūdis, kada darai tai, ką reikia, tada, kada reikia ir taip gerai, kaip reikia. Sveiki, esu Rūta Latinytė ir dėstau du dalykus. Tai yra inovacijų kūrimas bei žurnalistika ir turinio valdymas. Šie dalykai atrodo pakankamai nutolę vienas nuo kito, bet iš tikrųjų yra pakankamai arti, todėl kad kalbant apie inovacijas, viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl vienos pasiseka ir prigyja, o kitos ne, yra tai, kaip sėkmingai pavyksta jas komunikuoti. Su studentais mes kalbame ne tik apie įvairias teorijas, kurios tyria šios procesus, bet lygiai taip pat aptariam nemažai gyvų pavyzdžių, tiek sėkmingų, tiek ne visai, kad galėtumėm analizuoti, kodėl taip nutiko ir ko iš to galime pasimokyti. Ir taip pat gana nemažai turinio idėjų, kūrybinių idėjų kuriame patys ir bandome įsivaizduoti, kaip jas galima būtų iš tikrųjų gyvendinti tikrame pasaulyje, tiek medijų turinį, tiek ir įvairių inovatyvių idėjų gyvendinimą. Labas, esu Angelija, fakulteto plėtros ir tarptautiškumo prodekanė ir jūs, mieli kūrybininkai, kviesiu pasikalbėti apie tarptautines studijų ir praktikos galimybę. Džiaugiamės, kad mūsų fakulteto studentai išvyksta studijoms ir praktikai į visą Europą ir ne tik Europą, į pasaulio valstybės taip pat. Tikrai, tarptautinė patirtis šiandienos pasaulyje planuojant savo kūrybininko kelią ir karjerą yra būtina. Tad kviesiu jūs, mielieji studentai, ne tik apie tai pasikalbėti, bet ir įgyvendinti jūsų svajonę studijuoti užsienyje. Iki pasimatymo Vilnius Tech. Apie šią studijų programą iš karto visko nepapasakosi. Reikia pačiam ateiti ir įsitikinti. Na, o kol tu mąstai ir priemi savo sprendimą, aš einu pakurti.